Yra tokia lopšinė, kurią aš pavadinau antialkoholinė. Nu, jūs visokių lopšinių esat girdėję, bet tokia yra, jinai ganėtinai reta. Tai aš vis ypač vaikams sakau, kad jau jeigu, žodžiu, turit kokį nors mėgstantį papiktnaudžiauti tėvelį, senelį ar brolelį, tai jūs būtinai padainuokit šitą lopšinę, kad jam nesitiktų taip, kaip atsitiko tokiam uodui. Aš pirmą punktelį padainuoju, o toliau viskas eis kaip sviestu patepta. Dainuosim visi, gerai? Čia yra šiaip tai dzūkiška, bet aš, kadangi dzūkė pati, tai aš dainuosiu dzūkiškai, bet jūs galite dainuoti suvalkietiškai arba kaip norit. Jokio skirtumo nėra. Tai va, bet tik dainuokit. Kas girelai trinktelai, nedigirelai sujudėjai. A-a-a-pa-pa, nedigirelai sujudėjai. Nelabai girdžiu, užsisploviau šiandien. Ir atskrido uodelis ir nutūpė ant šakos. A-a-a-pa-pa, ir nutūpė ant šakos. Ir papūtė vėjelis ir nupuolė uodelis. Ir nupuolė uodelis, įsimušė tris danicis. Įsimušė tris danicis. Ir atskrido musiukė, to uodelio sasukė. Oi, uodeli, uodeli, ar tu sargi negali? Papa, ar tu sargi negali? Ar tau reikia daktaro, ar kunigo klebono? Papa, ar kunigo klebono? Nei man reikia daktaro, nei kunigo klebono. Papa, nei kunigo klebono. Cik man reikia arielkos, kad ir pusės butelkos. Papa, kad ir pusės butelkos. Dar arielkos nedavė, o uodelis pamirė. Reikia kirvio lopetos, tuoj uodelį pakavos. Papa, tuoj uodelį pakavos. Kap uodelį kavojo, visos vapsvos raudojo. Papa, visos vapsvos raudojo. Kap uodelį dėj duobėn, visos musės verspradėj. Papa, visos musės verks pradė. Dar žinokit, aš jums papasakosiu šitos dainos istoriją, kaip jinai pasidarė antitarybinė, baisi. Ir kaip Evaldas Vyčinas sėdėjo KGB po šitos dainos padainavimo Rokišky. Jūs matot, aš tikrai geras žmogus, nors prie žaizdos dėk, ar ne? Bet kaip tik nuvažiuodavau, jau buvau tarybiniais metais, o buvau gal du kartus. Ar tris? Nebesimenu. Du arba tris kartus. Tai kiekvieną kartą, nu, aš dar kartą, kad aš beprotiškai geras žmogus, bet kai Rokišky nuvažiuodavau, mirdavo labai aukštas komunistų partijos veikėjas. Nu taip, aš nieko nekalta, Dieve, aš nei juos, nei smaugiu, nei marinu, nei nuodiju. Bet pirmą kartą žinau, kad Sniečkus mirė. Antrą kartą jau dabar jį nebesimenu, trečią kartą Griškevičius. Žodžiu, buvo pusė koncerto, nu ir mes su visiukais dainuojam tą pusę koncerto jau ir praneša, kad mirė Griškevičius. Nu ir ant pusės šitos dainos,
Nu tai ką dabar darysi, ta pusė per pusę, pusė pusiau, tai vis tiek mes atidainavom tą dainą, tai paskui jinai žodžiu, o kodėl jūs dainavot tokią? Nu Jėzau, nu kad mes kitokios nemokėjom, tai mes dainavom tokią ir tokią tą dainą padainavom. Kodėl ten dainavo apie tą vodą, kur numirė, kur užkasi, nu tai Griškevičių dar vis nebuvo užkastas, Jėzau. Tai, nu žodžiu, mes turėjom tikrai tokių... nemalonumų didelių ir žodžiu, tai mat man šita daina kažkaip, šita lopšinė prisimena taip įvairiai.